Dabar pagruosime muzikantą taip vadinamą kvadratą. Ne, prisiminkite, kaip mes jau grojom E akordą su ketvirtu pirštu, A7. Ir dabar tik pabaigoje dar turėsim akcentus B7 akordą, A7 ir E. Ir bendram rezultate gausis. Drąsiau tai pagrotume, gautųsi. Gali akcentus gali daryti pagal jausmą. Galima dažniau. Galima rečiau. Yra tam tikras emocijos pliūsnis. Ir viską išsilie man E akordo. Ir taip sukam ratu. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ar patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvę knygą įsigyti arba individualias pamokas.